Labai tikėtina, kad šiomis dienomis vienoje vyks Dūmos veikėjų performansai, provokacijos, ne tik kalbomis, bet ir įvairiomis spaudos konferencijomis. Matyt, bandys didžiuotis, kad atvyko ir jiems jau savo tai gali leisti, nepaisant to, kad jie visi yra sankcionuoti. Ir mes nusprendėm šituose žaidimuose nedalyvauti, tiesiog nedalyvauti. Aišku, bus matyt bendruomenė, kaip įvairiai reaguos viena, vieni turbūt paliks salę, kai rusai kalbės, kiti galbūt bandys atsisukti nugaras, čia girdėjom visokiausius sprendinių siūlomų, bet mes į to žaidimus nesiviliam ir aiškiai pasakėm, kad mes su šitais veikėjais, kurie pretenduoja karo nusikaltėlių statusą vienoje vietoje, nebūsim. Ačiū.